Labas rytas, labas diena, labas vakaras. Šiandienos planai yra tokie. Varysime į vieną paskaitą, pasižiūrėsime visus filmukus, kokius sukūrė visos grupės, o tada tikriausiai varysime apsipirkti, nupirkti visiems kalėdinių dovanų, o po to tikriausiai varysime į Ukmergę. Visa tai vyks, jei atsitiks vienas dalykas, kurio man reikia, kad atsitiktų, kurio nereikia niekam žinoti ir panašiai. Tai va, jei tas dalykas bus, tada važiuosime namo, tada varysime pirkti dovanų ir panašiai. Todėl, draugai, viskas yra normaliai. Džiaugiamės savo gyvenimu, rutuliuojam savo dieną, šypsomės daug ir varom į medijų paskaitą. Nu, slidoka nėra labai baisi, bet... Vakar pabaigęs epizodą taip tradicinu ir viskas normaliai, uždėjau keltis ir čia valanda nakties toksai, nu ką, einu miegoti. 7 valandą ryte vos atsikeliu, ta prasme tikrai vos buvo linksma. Automatiškai tada tokia visą diena, tokia biškiai sviruojanti. Tai va, galima dabar važiuoti ramiai į Akropolį, apsiprekinti ir nupirkti visiems dovanų, tik nežinau dabar ką daryti, ar filmuoti kai perkame, ar ne, ta prasme manau filmuosiu, bet nerodysiu ką nusipirkome, nes tada visi sužinos iš karto, tai nėra gerai. Akropolis po 3, 2, 1. Opa, mes esame Akropolį, bytės salonas neblogės, ne, augustai, ką dabar darysim? Išsivedė. Tai va, pirmiausia varome į antrą auksą, kaip spėjai, elektromarktą, ne, ir Ermitažą. Tenai pasižiūrėsim ir tada varysim į kitas parduotuves, kurios bus mūsų akiratyje. Imu. Pirmas iš dalykų, kurio žiūrime, tai ausinės. Sakyk, nepradėk. Taigi tavo nežiūri vis tiek. Tai iš tiek nepradėk. Taigi tik pasižiūrėjom ausinės, nu. Pradėjau viskas. Jiem kompo kalbėjai. Dabar atvarėme Ermitažą, elektromarktą jau pabuvom, dabar Ermitažą žiūrime mamoms daiktų. Augusto žiūri kažką tokio. Ta mamai, dėl to, kad jai tokio dalyko reikia ir panašiai tenai. Kažką tokio paprastesnio, bet tai, ko bent jau reikia žmogui. Aš žiūriu mamai vieną irgi dalyką. Nu, nesakysiu, nes druk netyčia pasižiūrės, paskui žinos, ką duosiu. Tai va, tiesiog tokius lengvesnius paprastus dalykus, kurių tiesiog reikia gyvenime, žiūrime, paimsime. Ir manyčiau, bus visai neblogai, tokia kaip ir paprasta graži dovana. Tai va, paskui tikriausiai dar tėčiui varysiu kažką pažiūrėsiu. Nu, beveik, baigiam. Beliko paskutinis dalykas man ir paskutinis dalykas jam. Todėl beveik. Nežinau, dabar neatsimenu, kur buvo ta maikė, kurios norėjau tėčiui paimti. Todėl reikės biškį paieškoti. Tik aš čia grįžti tą pusę ir eit per ten. Ne, sunku. Piktas, ne? Augustas piktas. Apsiprekinam visur, nusinešim jų daiktus, tada buvo maksimum, nusipirkam saldumynų viską. Ką pranešėjai? Taip ir turi būti, nes tai yra žinių portalas. Delfi LT. Taigi, eik iš čia. Dabar atvarėme į paskutinę parduotuvę, kurią mums reikėjo atvaryti. Žiūrime tokias maikės, būtent su tokiomis merginomis, kaip matote, bet vienas dalykas, kad tik tai XXL dydis liko. O man nereikia XXL, man reikia tik tai L, bet nėra. Todėl galvojam imti kažką tokio panašaus, bet šitas gražesnis. Ką daryti? Augustai, patark, namo važiuojam. Gerai, imam šitą ir viskas. One eternity later. Tai va, apsiprekinam, čia baigta, dabar galima savo ramiai važiuoti į Ukmergę. Ačiū, šventės. Čia paleidom Augustą, esam dabar Ukmergėj. Taršysim biškį maksimą, nusipirksime ko reikia maksimą ir tada važiuosime į namus. Lankai šviečia.
Gražiai, gražiai, bet tokia paprasta, mažytė glutė ir žinoma herkutis. Ir šūnės, aišku, trūksta kažkokios, ane, gražios, bet papuošta visai neblogai. Ne vėl, tai kalėdos, ne? Šelmiuk ir tau labas. Dabar paimsime, įsikrausime visus daiktus, viską susidėliosime ir žinoma, paslėpsime dovanas, nes niekas neturi žinoti, kad jos yra. Ir žinoma, kai kurių dalykų nerodžiu, nieko nesakiau, dėl to, kad yra žmonių, kurie gali pažiūrėti ir tikriausiai dabar žiūri, todėl... Kelias ledus, bet to prasme tik tai sodose, tai visas kelias normaliai gražus, ledo visiškai nėra. Sodose vien ledas, pirkinai taip vien ledas. O taip, sako viską pasidariau, tada sakau, reikia nuvalyti palatuvę, pirkti atsigerti ir panašiai. Taigi, nai, išvažiuoju atgal, prasisakar ratą vietą, visiškai negaliu išrušę, to prasme niekaip, pabiškį taip atleidu visiškai gazą, tada taip pabiškį, bandžiau niekaip, to prasme, vse. Atrodo, kad jau vos neužklimpęs, tai padėjau atgal ant žalytės, vienu ratu užvažiavau, tada taip paėjau pajudėti, viskas buvo gerai, bet toks lengvas nuotykiukas. O šiaip nuvariau tada į maksimą, toks ir ieškau čia, ką įsirink pavalgyti ar kažkas tokio, taip pat nusipirkti atsigerti. Žiūriu, opa, seniai TWS kovotai, ten Aurimas, modė Dominikas būna, pakalbėjau su jais gal kokią valandą, tada grįžome čia, į namus, ir dabar varysime montuoti šio epizodo, tai va, draugai. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj su kitu epizodu, su kitais nuotykiais, prenumeruokite. Siekite tą svajonę, mylėkite save, mylėkite kitus, ir šiandien viskas. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Aišku, ties pokai pas Aivarą nėra tokie labai žiūri, bet nieko nepadarysi, gal taip mes greit praeis, nes nervai biškai nebai. Atrodo, jau buvo praėję ir vėl taip. Nu, bet nieko. Va, draugai, tokia toji diena šiandien. Visai neblogai. Iki ryt. Lem, taip ofigenai. Norėjau prieš kamerą išgriūti, nesistengiau net ir išgriuvau. Taip ofigenai, kol... Aš norėjau pasakyti, atsismėdžiu.